Esam vėl Burtone ant vandens. Persikėlėme per laiką, tadim ir vėl esame Burtone ant vandens. Štai po metų laiko. Ir štai ką mes čia matome šiandien dienai. Tas upelis atiteka tiesiai iš miesto. Mane. Tiesiai iš miesto. Tiesiai iš kaimo. Na, šitoje vietoje vanduo kažkaip sraunesnis atrodo ant posūkio. Daug kas tą tiltelį tiesiog žmonės tiltelius tuos, kurie yra 5 šitą kaime, apžiūri kaip kokį stebuklą. Nu jie žemi akmeniniai, akmens iškalk akmenio kaip ir viskas šitame kaime, pastatai senoviniai. O patys tilteliai tai pastatyti buvo seniausias 1500 kažkelintais metais, o jauniausias yra toksai su herbu. Tai ko gero aš jį filmuosiu ir vėl 1953 metais. Štai dar vienas ir antras, iš viso 3 tiltelis, kurie randasi jau kaip ir centre kaimelio. Kartais sunku pagalvoti, kad čia kaimas yra. Jaučiuosi kaip kokia nors mieste, Kaišiadorių kyklą, dar kur nors stovėčiau. Visai įdomu gaunasi. Dar vienas solelis, kuris skirtas tokiam žmogui, kuris mėgo tą vietą, o būtent. Taigi turime 3 tiltelį iš kitos pusės. Nieko jis neišsiskiria, netgi herbo nėra, ko gero čia tas iš senųjų. Kaimelio centras, kuris jau eina vakarop. Truputį retėja, kurie vaikščioja ir poilsiauja čia Burtone. O ten toliau kaimelio gilumą matosi dar vienas tiltelis, 4. Tūkstantis 1891 metai berods statymas pastatas su didžiuliais kaminais. Ketvirtas tiltelis. Čia matome kažkokį tai senovinį elementą. Kalvio darbas matosi akivaizdžiai. Skyrium nuo šito. Čia jau naujobiškas, dėlis, o čia kalvio darbas. Tiltelis pačioj taip pat. Turi istorinę vertę greičiausiai. Paskirtis nežinoma.
O štai ir 5. tiltelis matosi to. Šalia didžiulio kryžiaus. Čia 4. Užkandinė, kioskelis prikabėlė, su jaukiu stogu, su apvalintu, šalia kavinės. Štai 5. tiltelis, su pora akmenukų. Stovėjo čia per amžius, amžinųjų nuo 16 amžiaus vidurio. Ir pereisim dar ir kitą pusę, kad pasižiūrėti, kas darosi va ten. Čia yra dar Kustvalco motor muziejų, kuriame aš nesu buvęs, bet pabūsiu būtinai, kai jisai veiks. Šiandien jau vakaras, o mes vaikštėme po kiemą Kustvalco motor muziejaus. Ir pamatėme nuostabų mašiniuką apaugintą žole skirta gyvatvorei. Įdomu, faras tikras. Stiklas, tikras faras. Lukas užrašyta. Antra tokia pat turėtų būti. O štai paties muziejaus teritorija, kiek suprantu. Ten toliau žavus vežimėlis, dviratinis koks tai. Šalia pratika upelis, kuris teka toliau į centrą. Stovim prie prieigų dabar šito muziejaus, kuris yra uždarytas ir kuris bus atidarytas rytoj rytą. Būtinai aš jums pažadu. Ir turim čia dar vieną dviratuką, kuris yra prirakintas, kad jo nespistintų. Su kryželiu viduj, su pedalais, su, kaip nekeista, sutepta mašina, guoliais. Štai toks agregatas. Sėdynė. Odinė, padangos, naujos. Stabdžiai keistoki. Nemanau, kad tai stabdžiai. Geležiniai, angliški. Dar yra skrinelė. Čia ko gero įkūrėjas Mike Kavanagh. Jo įkūręs 78 metais muziejuką. Čia yra mašinėlių visokių britiškų modeliukų, galima ir mailo nusipirkti, galima ledinukų, galima Grand Prix kortelių kokių tai, kvepaliukų, mašinėliai ir taip toliau, kaip ir visose muziejuose galima kažką nusipirkti iš suvenyrų. Iš ten atiteka iš gilumos kaimo. Sraunus upeliukas, paskui jisai sulėtėja ir netoks gilus, čia būtų mažiausiai virš Lumano. O mano ūgis 1,76 m. Man įdomu, kaip čia gyventojai gyvena šalia tos srovės. Juk pastovi tas srovės šičia. Tie langai uždari, kai atidaro, tai turbūt jis atsisuot nori.
O namas tai senovinis, aišku, su kaminu žydinio. Kaip ir priklauso angliškas. Kuokų varnų tai netrūksta pagal garsą. Ar jūs čia atskendama? O, tiek. Na, čia truputuką užėjau į Burtoną gilumas. 14 metrų. Senoviniai tokie namai, kur jau naujesni statyti, tai plytas tokias pat geltonas. Iš to paties kalkakmenio kaip visame kaime. Dar žinau, kad kažkur tai Burtono kažkurioje tai stovėjimo automobilių aikštelėje buvo filmuojamas 2002 metų filmas Jamesas Bondas. Die Another Day, mirti kitą dieną, berods verčiasi taip. Taip pat jis buvo filmuojamas pakilimo nusileidimo take, koks tai RAF, kuris taip pat randasi netoli Burtono, kažkur tai čia jo apylinkėse, ar šalia visai. Taip pat Burtone buvo filmuotas ne vienas įdomus filmas. Per šitiek daug laiko buvo nufilmuota ne viena įdomi kino juosta, o dabar ir skaitmeninė juosta. Jūs pasižiūrėkit, kokios stabios gėlės paprastoj parduotuvėlėj kabintos, paprasčiausias parduotuvėlės. Nu, kiek suprantu, čia kaip ir suvenyrai, rūkai ir visa kita. Fainai. Closed. Deja, uždaryti. Paukščiukai. Čia paukščiukai ir padaras. Kiti paukščiukai. Ai, paukštukai. Visokie laiveliai, banginis, silkės. Ir visi kiti atributai. Toli eit nereikėjo, dar vienas tiltelis štai jisai atsiveria vaizdas, visai nieko toks. Kaina marčiukas. Čia kavinė. Kotedžas, kaip nekeista, vakancijas, tai labai brangu turbūt. Nes pats sezono įkarštis. Na, Burtone on the Water, skirtingai negu Castle Conde, laidų jau yra visur. Jau senovės nepavaizduos, nebent kompiuteriais išims Photoshopais. Nu, čia bažnyčia jau toks bokštas. Neblogai. Gražus, neįprastas. Pats stogas viršus kartinis. Kažkodėl tai. Vienas šaliukas medinis, o kitas cementinis. Sit a gift to friends of Burton on the Water in loving memory of Philip Cannon George. Vienas toksai bažnyčios, biškutė apleistas žolės, kapai tarp dėlių, bet jau senovės tai čia šakės kiek.
Na, pavyzdžiui, šičia. Seniai čia. Durys, kai visur sklaščiai senoviniai. Nu, pas senelius nebuvo toksai. Raktas milžiniškas turėjo būti. O, kaip gražiai. Nu, čia pardės. Pai, čia pabas, kokia pardė, bet jau nebedirba. Dar viršuidai kažkas dirba. Šių gėlės nufokus, nufokus, padairaudės. Saldainių parduotuvė. Ai, čia per vandenį pasirodo važiuoti galima. Apsispakavimą. Vat, meis, nežinau, namie išsivirs. Varlytė fontanėlėje, meldžias, į viršų žiūri ir meldžia lietaus. O šiandieną iš nuostabaus kaimelio vardu Burtonas, Kaltakmenio akmens kaimelio reportažą baigiu. Linkiu jums viso paties geriausio, būkite visą laiką su manim, ačiū, kad buvote šitame nuotykyje ir iki kito smagaus nuotykio, iki!